Tai atkovotas kamuolys, tai kažkur įkirtimas, kur prasiginam 20 sekundžių ir važovai pelno lengvus taškus gana nemažai. Iš blogų dalykų galiu paminėti, kad nemažai gavom end-one situacijų arba metimo metų baudų. Manau, tai irgi pasako apie mūsų blogą baudų pasirinkimą. Na, puolimas, tai susikūrėm begalę gerų metimų, ypatingai antro rungtynių pusėj. Tiek iš pokrepčių, tiek ant tritaškių išvedėm savo metikus, savo žaidėjus, kartais nemetikus išvedėm, susikūrėm geras situacijos ir jų nepataikėm. Bendrai paėmus be abejo, nesu patenkintas, komanda nelošia 100% play-off ritmu. Treneri, čia per Nenado Čanoko konferenciją atrodė, kad dangus griuvo už sienos. Dėl ko tas didžiausias pyktis buvo rūbinėje ant žaidėjų? Tiesiog nėra play-off'o mode, nėra play-off'o režimo. Paskutinė ataka, ten Tyleris Kevinau gavo perimetrį kamelį, atrodė tos abejonės, prasidėjo, kokia buvo idėja? Paskutinė ataka turėjau žaisti Aizėją su Ulanovu. Manau, kad buvo gera situacija paduoti Ulanovui kamuolį pirmis mečiui, jeigu apie tą ataką kalbam, nepadavė. Tada svinginom kamuolį, turėjo dar iškentėti, dar sukt kamuolį. Mes atsilikinėjom, prašėm atakuoti, bet prie pirmos geros progos, manau, kad buvo rizikingas perdavimas, reikėjo dar palaukti. Atrodo, kad šiandien geriausias komandai buvo trečiasis kelnys, bet trečią kelnį pabaigė Vytenis Lipkevičius, įmetė 3 taškų ir nuo 9 taškų sumažino atsilikimą iki 6 taškų. Išvaistytą persvarą galėjo pradėti per anksti galvoti auklėtinį apie pergalę, jautėsi tas atsiplaidavimas galbūt? Na, rodos perėmė iniciatyvą ir jau perėmė iniciatyvą į savo rankas, bet Lietkabelis nepasidavė ir iškovojo pergalę. Igno Brazdeikio sezono vidurkio minutis ir ši serija labai stipriai skiriasi. Kokiu didžiausiai problemų jis turi šiai būtent pusfinalyje? Nenoriu išsiplėsti dalį apie žaidėjus. Žaidžia tie, kurie geriausiai komandai. Jeigu ne per rungtynes šiek tiek, tai su Rolandu Šmitu paskelbta apie kontrakto pratesimą. Kiek tai buvo svarbus vasaros darbas ir kiek džiaugitės dėl šitos žinios? Užsirekomendavo sezono metu, yra gana fiziškas, gali žaisti per kelias pozicijas, tai mus tenkina ir džiaugiamės pasirašę su juo sutartį ir išlaikė vieną iš komandos brandulių žaidėjų. Dar treneri truputį apie rungtynes, apie individualiai žaidėjus nenorėjot kalbėti, bet norėčiau paklausti apie bendrai gynėjus. Šiandien atrodo be Isaiah Tayloro kažkaip kiti gynėjai neįsijungia. Trūksta jų indėlio ar kaip galėtumėt paaiškinti jų žaidimą šiai serijai? Paminėjau, kad šitose rungtynėse ir Rubiniai paminėjau, kad Lietkabelio gynėjai kontroliavo rungtynės. Jie įvidinėjo derinius, jie buvo geresni už mūsiškius, mūsiškiai turi pasitemti. Ar Dovydas Giedraitis ketvirtajame kelnyje suklupo ir šlupčiodamas paliko aikštę, kas jam nutiko? Gavo nedidelį traumą, pažiūrėsim. Daugiau pasakys daktaras. Bet čiurna čia buvo? Liktai taip. I can say now, even if we would lose the game with that fight, we show our face and our character. Esu patenkintas, kad pratesime šią seriją. Esu patenkintas, kaip mano komanda kovojo ir net jei būtume šiam pralaimėjęs su tokia kova, vis tiek būčiau komandai dėkingas. Coach, congrats to the win again. Talking about the second half of the game, Žalgiris almost had you, but your team stayed together. How could you describe the moment like when the team didn't show fingers again at each other and stayed together? I'm very happy because of that, exactly what you say. My English is not so good, but you explain everything, so it's about that. So that was the main reason, because we could chance to win and we use it. You know, the 2-0 against Žalgiris, 0-2 against Žalgiris, Euroleague team on their home court, -9 in a... It's not a perfect situation for sure, but we stay together and we deserve that win and we will try to give our best on Sunday. Mantas Rupštavičius showed up today to the game. Yes, I think Mantas, okay, it's not time to talk about players. Mantas knows what I'm thinking about him and he just need to continue to work. For sure, his future of Lithuanian basketball.
Talking about the fourth game, what could the team improve on and maybe equalize the series? No, playoff is just, you know, those series is about energy, about team chemistry, and I think that we are on good way about that. We will see. It's not too much to prepare something to surprise and coach Mosvitis or me. So it's just, you know, one more time about energy, about chemistry. What's the situation with Jordan Duffy? Is he okay or the injury is serious? No, he's okay. He's okay. Was your defense today any way different compared to other two games? Yes, but I don't want to now talk about that tactically. But yes, I mean, it was also better energy defensively. You said that you don't want to talk about players, but I just want to ask a question. Isaiah Taylor seems like when he's on the court, you're having troubles. What will be the main keys during the other games? How to stop him or try to like prevent him from creating or scoring the points? For sure, it's not easy. He's a EuroLeague player. He was in FS, so it's he's the highest level in Europe. It's not easy, but if he scores and we have a chance to win, I will be happy.